Sveiki gyvi. Šiandien esam susirinkę aktyvių žemaičių tarybą ir į svečius pasikvietėm visiems jau gerai žinomą daktarą profesorių Tomą Stanislovą, advokatą plus dar. Ir taip pat žemaitė, šiandien pirmą kartą aišku susipažinau, aktyvė taip pat Giedrė. Ir šiandien mes pakalbėsim labai trumpai tokią įžangą, kodėl Tomas, nors jau aišku, daugelis turbūt jau ir įtarėt, kodėl Tomas, jeigu jau kaip advokatas tarp žemaičių šiandien sėdi Tomas, susitiko su žemaičiais, vadinasi, kažkas bus, kažkas įvyks, tai va. Aišku, tokį trumpą įžangėlę galiu pasakyti, o toliau pratęs Tomas, kad vienu žodžiu, žemaičiai yra, buvo ir aišku bus, bet kai kuriuose vietose žemaičiai jaučiasi nuskriausti tų pačių brolių, artimiausių lietuvių. Ir tas nuoskraudas, apie tas nuoskraudas ir šiek tiek daugiau pratęs gerbiamas Tomas. Tai prašom, Tomai. Sveiki, ačiū, kad pakvietėt. Iš tikrųjų, išėjo visiškas atsitiktinumas, mes su Giedrė pildėm, Giedrė Astrauskaitė yra profesoriaus Stanislovo Tomo sąrašo kandidatė į Europos parlamentą ir mes pildėm anketą, rinkimų anketą į Europos parlamentą, na ir ten yra klausimas tautybė. Tai kiek aš prisimenu, Giedrė parašė lietuvė ir skliausteliuose žemaitė, nu kad patikslintų, kokia yra lietuvių rūšis. Nu ir rūšis. Aš tada pagalvojau, tai tvarkoji, tai jeigu žemaitė, tai tada tu rašyk iki galo, rašyk žemaitė, sakau. Nu, koks skirtumas. Aš negalvojau, kad čia kažkam bus iš viso svarbu. Ir mes užpildėm tą anketą, kandidatės į Europos parlamentą, ji yra numeris 4 mūsų sąraše. Ir, reiškia, registruoju šitą anketą internete, nes internete reikia iš pradžių užregistruoti ir po to atneši popierinė versija. Tarp kitko, Giedrė pasirašė krauju savo duomenis į Europos komisiją, į šitą vyriausią rinkimų komisiją, kaip ir visi kiti kandidatai. Tai va, tai mes užpildėm ant popieriaus ir aš vedu į internetą. Ir susiduriu su tokia problema, kad VRK puslapyje, kur yra klausimas tautybė, duoda ilgą tautybių pasirinkimą. Tu gali pasirinkti, kokios tu tautybės. Jeigu tu, pavyzdžiui, esi iš šiaurės Prancūzijos, tai tu gali pasirinkti Normando tautybę. Jeigu tu esi pietų prancūzas, tu gali tapti oksitanu, nu nes pietų prancūzai jie yra oksitanai. Uh-huh. Jeigu tu esi vakarų vokietis maišytas su prancūzais, tai tu elzasietis. Uh-huh. Dar yra pasirinkimas tarp Italijos italų ir Šveicarijos italų. Tai va toks yra pasirinkimas. Po to yra pasirinkimas tarp prancūzų, kurie gyvena Belgijoje, jie yra valonai. Tai dar va tokia tautybė yra. Valonai, normandai, oksitaniečiai. Mane labai nustebino, kad žydų yra 4 tautybės. Yra žydas, yra Gruzijos žydas, Šiaurės Kaukazo žydas ir Vidurinės Azijos žydas. Mhm. Ir tai 4 atskiros tautybės, kurias galėtų pasirinkti Giedrė. Nu, bet jie nepasirinko dėl to, kad čia nėra jos tautybė iš tikrųjų. Ir labiausia mane nustebino mongolai. Nes yra tautybė mongolas ir Chalcha mongolas. Kas yra Chalcha mongolas? Tai yra Mongolijoje, tai būtų lietuvių atitikmo. Tai yra pagrindinė mongolų grupė, kur 71% mongolų, jie yra Chalcha mongolai. Tai vyriausioji rinkimų komisija leido Giedrai būt Chalcha mongolė, žydė viena iš tų rūšių, pasiūlė jai 5 ten prancūzės rūšis, ir neleidžia būti žemaitė. Nu aš tada veislinė. Pasiūlė, jeigu nesutinki. Ir tada aš parašiau jiem raštu, paskambinau iš pradžio, kalbėjau telefonu su vyriausioje rinkimų komisija ir pasakiau, kad nu pas mus yra kandidatė, kuriai labai svarbu įrašyti žemaitė. Nu ji nori, nes nu kodėl nėra pasirinkimo, jeigu jūs leidžiat būt žydų tiek daug, prancūzų tiek daug, nu davai padarom 2 rūšis lietuvių. Lietuviai ir žemaičiai. 2. Uh-huh. Padalina. Nu, jeigu Chalcha mongolai, nu tai tikrai tada reikia pripažinti.
Ir panelė man atrašė, kad ji neteikia psichologinės pagalbos. Kad kvankt jau esu. Ai, daugmaž čia, tu čia išsigalvoja, ne, kažkokie žemaičiai. Žemaičiai savo kalbą turi, savo žemę turi, savo tradicijas turi, savo vėliavą turi. Žemėlapiuose tūkstančius metų žymimi, ane? Bet jų kažkaip nėra, ne? Nu, tai va... žemaičių tauta, lietuvių tauta, visais laikais. Ne, nu tai paimkim statutą, Lietuvos LDK statutą, pilnas pavadinimas. Lietuvos, Žemaitijos ir Rusijos ir kitų tautų. Taip. Nu, LDK, pilnas pavadinimas, statutė, paimkit, vaikit į muziejų ar galų gali Wikipedia atsidarykit, taigi ten yra kopijos, originalų, viskas sudėta. Žemaičiai yra, nu, mes esam ištrinti. Taip, tai vat, kas yra labai... Tomai, taip, tai prieikim, ką darysi? Tai mes jau mes net raštų gavom jai pasiūlymą arba... Jeigu ji nenori būti lietuvė, tai nekandidatuot iš viso Europos parlamento. Tokį atsakymą raštų gavom iš vyriausiosios rinkimų komisijos. Nu, be abejo, nu ką daryt? Reikia apskust į teismą tą vyriausią rinkimų komisiją. Į kokį teismą galvoji? Iš pradžių į Lietuvą. Ir kai pralaimėsim Lietuvoje, nes... Tas 100%, ne? Nes Lietuvoj pralaimėsim. Jo. Nes... Jo. Chalcha mongolas tu gali būt, žydas gali būt, keturių rūšių, o žemaitis negali. Nu, akivaizdu, kad mes tada skusimės į jungtinės tautas. Ir tada, nu, paklausim jungtinių tautų teisminių institucijų, ar yra tokia tautybė žemaitis ir ar galima būti žemaičiu. Palaukit, jeigu imam paprastą dalyką, atsidarom Windows'us, ne? Vat kompiuteris turite, ne? Windows sistemą, ne? Ten galima kalbas pasirinkti, ne? Vat LT, N, anglų, ten rusų. Taigi žemaičių netgi ten kalba yra. Taip yra, yra. Windows'uose netgi yra. Bet vat lietuviam nei kalbos, jie sako kažkokia tarmė, žemaičių nėra. Nu, vat šitą. Bet mes iškart perspėjom žiūrovus, kad nekiltų diskusijų ir jokių po to ten kažkokių, kad čia žemaičiai planuoja atsiskirti nuo lietuvių, kad mes čia kažkokį atskiro kraują. Ne, lietuviai per amžius buvo mūsų artimiausi broliai. Mes juos mylėjom, mylim ir mylėsim iki, kaip sakant, grabo lentos ir mūsų ateinančios kartos juos mylės. Mes visada lietuviam padėjom, lietuviams visada padėsim ir čia jokių kad nebūtų kažkokiu tai, nu, kad nepradėtų sakyti, kad čia, oi, čia žemaičiai separatistai, čia nori atsiskirti, nieks nieko nenori atsiskirti, mes tiesiog norim draugauti, būti kartu, būti broliais, bet tiesiog mes norim būti tom, ko mes buvom tūkstančius metų ir mes norim tom išlikti. Mes nenorim, kad iš mūsų padarytų kažkokius tai to, ko mes nesam iš tikrųjų. Tai sugalvos kažkas kažkokiam kabinete, kad mes galų gale, jau gal ir nebe lietuviai būsim už kelių metų, padarys mus dar kažkom. Ne, palaukit, stop, šitoj vietoj yra jau peržengiamas ribos, vat kaip Giedrė susidūrė tiesiogiai, tai vat šitoj vietoj, aš manau, šiandien mes daugiau nesiplėsim, o jūs tiesiog mylėjai, susiraskit YouTube'ai, Stanislovo Tobo YouTube'as paskyrą, prisiregistruokit, patapkit sekėjų, kaip sakant, subscriberių ir jūs galit sekti tolimesnę visą eigą, kaip viskas šitas vyks. Taip pat pas mūsų tinklalapį būkime vieningi.lt arba žemaičių.lt tinklalapyje. Visą šitą veiksmą jūs toliau pamatysit. Iki ko mes daisim, kaip čia mums baigsis, o aš tikiuosi, kad mums baigsis gerai. Kaip Stanislavai? Eisim paklausti jungtinių tautų, ar yra tokia tauta kaip žemaičiai. Jo. Ir jeigu ten laimėsi, nu, tai tu jau vis tiek, tu jau gavai pripažinimą pasauliniu mastu. Ir tas yra daug įdomiau nei VRK. Pripažinimas. Mergaitės kažkokios. Nu taip, kas yra VRK? Tai va, mėlėjai, ačiū tada ir iki sekančių.